Nusiemam kepurę, švarką, batus, viską prie šitą. Oho, Marijone. Tai yra... Inga. Turbūt didžiausias pliusas šito pasirodymo, kad nereikia čia nieko narplioti ir ieškoti pliusų ar minusų. Tiesiog tai buvo didelis emocinis pliūpsnis, kada nėra... Kada viskas labai dera, tas, ką matai, ką girdi, ką jauti, kas transliuojama, buvo organiška ir buvo teisinga. Ačiū. Geras. Mindaugai, pasitrauk, aš pats išversiu. Ispaniškai? Eik, aš ispaniškai išversiu, taip. Žodžiu, esmė yra tokia, kad tai buvo... Aš jums pasakysiu taip, kaip, kad visi suprastų. Tai, ką jūs čia atlikote, buvo labai ypatinga. Čia aš jums sakau.
O kad jisai suprastų, kaip yra ispaniškai, jūs keliaujate į superfinalą? Ką tai reiškia? Nesakė. Tai reiškia vienintelį. Jūs keliaujate į superfinalą. Ну, тикрай абсолютно, да, 1000%. Аж знал, реке сказать, Bio Condios до суперфинале.